aš savotiškai juokauju, kad prieš 300 metų gimė būtent Kristijonas Donelaitis, o prieš 215 Alfonsas Kavoliūnas, kurį turbūt būtų galima irgi įtraukti į chrestomatiją kaip daugiausia parašiusi, paminėjusi Molėtų kraštovaizdžių ir Molėtų vardų. Bet apie tai vėliau. Kadangi 10 metų praėjo ir nuo Alfonso netekties, tai mes uždegėm tą simbolinę šakutę, mūsų atstovai buvo kapinėse. O visai neseniai, visi mums neseniai radosi, kitiems turbūt jau kur kas seniau žinomas, Algimantas Žukauskas, kuris pradėjo rašyti molėtiškių poetų eilėmis, bet irgi apie tai vėliau. Visiems išėjusiems menininkams greičiausiai tą inspiravo Gedimino Valiuko netektis, jis sukūrė muziką, pavadindamas Requiem, visiems išėjusiems molėtų menininkams. Tai dabar kviesiu paklausyti tos muzikos, o mes tuo būdu pagerbsime visus išėjusius, prisiminsime prie mūsų ekranus. Там,